Thank you.
prieš finišo tiesiąją. Ir Eglė varyja. Ir tai yra 1,6 variklio tūrių autokroso finalinis šios dienos važiavimas. Iš pirmosios vietos startuoja ratų servisas Egipidijus Nevonis 2,7,7. Linkiu sėkmės, taigi pasistengi rodyt, kad praeitas sezonas buvo. Gerai, Egipidijus sako gerai, nedėkoja. Taip, Sanai, stok 5, tu iš praeito sezono varai kaip tikras visinis. Davai, vartai. Sanas Januševičius, antroji pozicija. Laukime toliau, besirikiuojančių. Osvaldas, važiuoj. Kur Osvaldo komanda? Jūs abonismentai. O, Osvaldai, matai, yra komanda. Osvaldai, duos teikim, pamačiai. Osvaldas Pukėnas, numeris 210, trečioji pozicija. Taip, ir Deividas Vasilauskas, Deividai, linkiu sėkmė. Ketvirtoji finalinė pozicija. Taip, numeris 87, Dimitrijus Prokopovas. Kur Dimitrijus komanda yra? Yra? Nu, Dimitrijus komanda nebėra. Jis pasistengs finalinį važiavimą. Taip, numeris 171. Ir vodis metas kama, Matas Gurkštis, Utena. Taip, turime ir zarasėti šiandieną finale. Marius Kilvauskas, numeris 69. Nu toks seksualus numeris, pas jūs sakyčiau. Linkiu sėkmės, kad jūs nepavėtų. Numeris 70, palaukite. Martynas Turka. Martynas, jis du sėkmės, žiūrėk, padaryk juos. Benediktas Kvardauskas, numeris 28, Biržai. Biržai, favorite. Naujas startas buvo geriau, Andrius Savetskas, Zona Lietu, linkiu sėkmės, Andrius. Taip ir paskutiniuosius bilietus iškovoja, atkeliauja sportininkai. Numeris 996. Žiūrėk, numeris 27. Ai, 2 litrai palaukite. Man atrodo. Ai, kad jau 10 turim, jau užsės. Čia kaip jau jūs galės pažiūrėti, pamatyti. Gerai, Kelvytė, dar kartą jums sėkmės.
Pasiruoškite startui. Manęs neklausykit, žiūrėkit į virkį. Pirmoji, Dimitrijus Prokofjevas, antroji.
Знаєте, що? Фінал нугалятия не умнявся. Что, сушки там заливят? Стану, я мешаю тебе, что там будет знать? Но нехуй не ловдывать кричу, прям. Он не слегает, я вот веду. Литру. Это просто. Andrius Lagunovas, linkiu sėkmės, Andrius.
šeši, Vytautas Rastauskas. Vytautai, pavary! Duok penki, malačių. Nerijus Baikauskas, pizdu! Jau, tu varys juos. Čia pažiūrės į maštą matau Gintarą Bielskį, taip? Taip, Gintarai, sėkmės. Taip, numeris 217. O Mykolas Paliūna. Mykolai, pavary. Numeris 2. Mindaugas Maniušis. Atsijimk už tai, ko nepadarykė jose važiavimuose. Deividu, tu žiūrėk man, pavarai. Ir turim dar vieną, Maniušiai broliai. Augustinai, tu neleisk jam, tu savo broliu neleisk. Augustinas pirmas, brolis Thank you.
prie starto linijos. Finaliniam važiavimui kviečiu Open Classes dalyvius. Užtikrintai čia stovi Thank you.
Tikrai keičiu dabar šiaus.
alkas pavaldai. Sakai, su kaip iškėtis. Formas, kaip tokias ir tiek. Taip, galima tai žinoma šiek tiek nepetraukėlė ir pajosis, kada startuos pečiakės lengvųjų būlių važiavimą. Taip, dar kazelį pranešu, 5 minučių techninė pertraukėlė. Taip, tai dar kartelį primenu prieš lengvųjų būlių važiavimą, jog pirmoje pozicijoje su 47 taškais Karolis Stepanas, numeris 14, Radviliškis. Antroje Linas Sveikatskas, numeris 4-4 ir jos atkūtė 40 taškų. Ir trečioje puikuojasi visiems gerai žemas. Vytautas Banionis, numeris 73 ir jos atkūtė
Thank you.
Linea spre
Lieka dar vienas virtuvinės važiavimas sunkiųjų polių. Nėra jų labai daug, nedaug tai išliko. Tik trys. Buvo kol kas dar tik du matau. Taip, numeris 22. O kas toks jau čia? Kandroška, jeigu dar gyvas, atvažiuoj. Jeigu nori dar kartą, nuo Kupiškėnų prasileisti. Kandroška pabūgė. Kandroška, važiuojam? Važiuojam, gerai laukia. Žodžiu bus revanšas. Ovidijau, kad važiuoja į jūsų auką. Bet ir tu nepamirš man. Parodi, kas po Kandroškos dugnus lėpės man tai. Tai kiek čia jūsų iki rytojus laukti? Rita, polisvenas, pasitinka Marijos Kandroška! Veteranai, veteranas, čempionas, čempionas, pažiūrės. Dėkime taškų ten, kurių nereikia, pažiūrėsim, kaip Aidas sudės taškus tose vietose, kur sakiniai ir baigsit. Arba Aidui pačiam, arba Mantui. Gali paklausti. Gali paklausti. Iš kur tą stovą, kur tai
Ali o que houve? Thank you.
Спасибо.